Sveiki visi, esu garaže ir šiandien man už nugaros automobilis, su kuriuo praleidau visą savaitgalį lenktynių trasoje, Midget Duel. Eikim prie jo arčiau, pasižiūrėsim, kaip automobilis atrodo iš išorės, kaip automobilis atrodo iš vidaus, panagrinėsim jo techninės savybės, papasakosiu viską plačiau, keliaujam prie mašinos. Midget. Jeigu tiksliau, Midget Duel. O Duel todėl, kad po kapotu turime 4 cilindrų 2 litrų variklį, kuris varo galinius ratus. Automobilio kėbulas yra iš lengvo stiklo audinio pluošto, sudarytas iš 3 didelių detalių ir keleto mažesnių. Didžiosios detalės yra automobilio galinė dalis, automobilio vidurinė dalis ir automobilio priekinė dalis iki stiklo. Mažesnės detalės yra priekinis buferis, slenksčiai, galinis buferis ir 2 durelės. Galime automobilį nurengti ir pasižiūrėti, kaip jis atrodo iš vidaus. Vos per kelias minutės nusiėmiau automobilio priekį ir galą vienas, tai jau galite įsivaizduoti, kokio svorio yra tos detalės. Ir šiaip visas automobilis sveria tik apie 820 kg. Iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti, kad tai mažas automobilis. Tačiau tai yra tokia optinė apgaulė, nes automobilis yra visiškai normalaus automobilio dydžio. Automobilio ilgis yra 4,10 cm. O plotis 1,80 m. Iš principo automobilis yra rėminės konstrukcijos. Turime iš vamzdžių suvirintą rėmą, ant kurio yra uždėtas lengvas plastikinis kevalas. Buferio ir spoilerio laikiklis, 37 litrų kuro bakas, Bilstein amortizatoriai reguliuojamo ištraukimo ir galinis tiltas. Į ką jums panašu? Ogi į kartingą. Pažiūrėkim, kaip atrodo variklio skyrius. Priekyje turim crashboxą ir priekinio buferio laikiklį, aušinimo radiatorius, taip pat Bilstein amortizatoriai reguliuojamo ištraukimo, standartinio automobilio vairo kolonėlė bei variklis iš Renault Clio 2,16 vožtuvų, 230 arklio galių. Visiškai standartinis. Automobilis turi 18 ratlankius su 255 pločio padangomis. Padangos naudojamos Yokohama Semi-Slick, o pavaras galima jungti ant vairo su pedal shift mechanizmu. Gale turim standartinio automobilio stabdžius, diską ir suportą. Priekyje 4 cilindrukų Brembo suportai su plaukiančiais stabdžių diskais. O variklio galę į galinius ratus perduoda 6 pavarų SADEF sekvencinė dėžė. Pasižiūrėkim, kaip automobilis atrodo iš vidaus. Turim pedal boxą, prietaisų skydelis ir valdymo mygtukai, data logeris, filmavimo kamera, stabdžių reguliatorius, nuimtas vairas. Pavaras galime aukštinti arba žeminti su svirtimi arba laikydami abi rankas ant vairo. Na, o apibendrinant viską, jūs įsivaizduokit, mes turim 820 kg, 230 arklio galių, 255 pločio padangas, sekvencinę pavarų dėžę, sportinius stabdžius ir stogą. Taip, mano galva tai yra kartingas su stogu.